Vilniaus senamiesčio kultūros deimančiukas – Lietuvos nacionalinė filharmonija. Jau antrus metus visuomenį organizuoja pažintinės ekskursijas. Edukacinės programos metu dalyviams atskleidžiami šio didingo statinio istorijos fragmentai, pasakojama apie nuostabios Konstantino Korojedovo architektūros detales. Ekskursijos pabaigoje visi dalyviai pakviečiami į orkestro repeticiją. Tai unikali ir itin reta proga pažvelgti į muzikos lobyną iš arti. Ekskursijas lydi ilgametė filharmonijos koncertų pranešėja Janina Pranaitytė. Moteris šią koncertinę įstaigą laiko antraisiais savo namais. Gide tapau visai atsitiktinai. Filharmonija šventė savo kūrybinės veiklos 70-metį, kaip ir simfoninis orkestras. Ir tada, kai buvo ištiesti raudoni kilimai, mes labai gražiai šventėm ir direkcija kilo idėja parodyti filharmoniją visapusiškai. Ne tik tą koncertinę veiklą, bet ir jos gimimą, apžvelgti jos visą vystymosi raidą, jos gyvenimą ir gyvenimą užkulisiuose ir tarnybinėse patalpose ir labai gražu, kad pasiūlė man, jis buvo ne tik man siūlyta, bet kažkaip visada, kažkodėl labai visada neriu į vandenis tiesta čia galvą ir man visai patiko šis pasiūlymas. Maža to, beveik 40 darbo metų atidavusi ponė Janina tikina, jog net iki šiol atranda įdomių dalykų, kurių nežinojo apie savo numylėtąją filharmoniją. Gyvenime visą laiką noriu kažką visų žinoti. Tam nėra niekada pabaigos. Ir staiga, va, ir net vakar vakare aš jau Algimanto Klinausko knygą paėmiau. Ir ten aš dar tiek sužinojau apie filharmoniją, būtent pradžią 40-ųjų metų veiklą, karo metų veiklą. Jis tiek daug ten ir ten tiek pažįstamų. Ir aš, kadangi dirbu filharmonijai nuo 74-ųjų metų, tai aš sakau, kad visas muzikinis gyvenimas, sakau, mano rankos ir širdy. Didingas filharmonijos pastatas, skaičiuojantis 600 metų istoriją, nušlifuotas laiko tėkmės, prisodrintas didingos persipinančios istorinės intrigos. Glaužiai su filharmonija siejasi tautos tėvo, daktaro Jono Basanavičiaus veiklos vingiai. Jisai vedė Lietuvą iki pat 18 metų, iki pat Lietuvos nepriklausomybės paskelbimo. Tik patekę į filharmonijos vidų išvysite siauriausią sostinės gatvelę, kurios grindinių pirkliai pastato rūsius gabendavo druską, silkę, actą, kailius, kitas prekes. Dar viena intriga slepiasi ganėtinai pikantiškoje vietoje. Vyrų tualete trykšta tikrų tikriausias šaltinis. Čia neseniai tik ta atodanga po paskutinės restauracijos, kurie atidengė būtent Bazilijonų vienuolyno sieną, tą bevardį skersgatvį, kurio mes ir niekada nematėm, tą būtent šaltinėlį. Nesakė, kad tas vieta drėko, jokie remontai negalėjo įveikti, kol galutinai jo netidengė ir nepamatė, kad bėga šaltinėlis. Bėga, nu, tik kilmės jos niekas dar nenustato, čia kačergėlės, ar čia vingrių kažkaip, kad ne ton pusėn teka. Toks įdomus man irgi atradimas. Pusantros valandos trunkanti ekskursija po nuostabias koncertinės sales, balkonus, koridorius, klaidžius tarnybinių patalpų labirintus neprailgsta. Malonus ponios Janinos balsas, įdomi informacija ir atgyjančios praeities detalės sudomina ir mažuosius ekskursijos dalyvius ir garbaus amžiaus seniorus. Įdomiausia, kad karo metais čianai, Vilniuje, būtent čianai, va šitoj salytai, repetavo Vilniaus operos grupė. Būtent, žinot, kad 20 metais, atsiminkit vaikai, jeigu kas klau, jūs turėsitume žinot, kad Lietuvos opera gimė 20 metais, valstybinė opera Kaune. O Vilniaus opera čia, būtent, 21 metais, būtent filharmonijoje. Buvo repeticijos, nes turėjo savo orkestrą, savo chorą, solistus kvietėsi iš Kauno ir iš Klaipėdos, o spektaklius rodė miesto teatre, miesto teatras, kur dabar yra Rusų dramos teatras Basanavičiaus gatvėje. Pažintinės ekskursijas filharmonija žada organizuoti ir ateinančiais metais.